Sveiki. Labas, Elžbieta. Labas. Visiems žiūrovams irgi sveiki. Taip. Elžbieta, tu tokia graži šypsena turi šiandien, nu. Kas čia atsitiko? Kas vyksta? Adventas prasidėjo. A, jo. Na ir kas vyks per adventą? Lauksim kalėdų, per kalėdas gims Jėzus. Nu, kaip jis jau ir gimė, bet gims širdį. Labai gerai. Na, kokią temą tu nori pasikalbėti šiandien? Apie tris temas. Pirmiausia, kas yra kūčios, tada apie paplotėlius tuos geruosius, skaniuosius ir tada apie tas piemenėlių mišes. Taip. Nu tai ką, pradėsim nuo kūčių? Taip, kas yra tos kūčios? Na, aš galėtų pasakyti, kad sunku man pasakyti žodžiais, bet aš labai labai laukiu kūčios. Labai laukiu. Man kūčias labai labai padeda iš tiesų turėti ryšys su visų mano šeimų nariais, su mano bendruomine, nes susitinkam prie stalo, susitinkam kaip viena šeima ir aiškus yra toks tikslas, žinai, mes norim pasiruošti iš tiesų ir išlaukti piemenelių mišios. Pradedam visada nuo maldos, girdim Evangeliją, Švento Luko Evangeliją apie gimimą. Ir tas kūčios turi tokią savybę, kad, no, aišku, nevalgo mėso, negeriam alkoholių, tai yra laukimo toks vakarienė. Ir dėl to yra daug žuvių, 12 patiekalių, kurie primena mums apie 12 apaštalų. Ir kūčios iš tiesų, žinai, tai toks laikas man labai gražus, kada statom irgi vieną leikštę, tuščia, jeigu kas nors atsiras, kuris yra vienišas, kas neturi namų, kas gali šį vakar va, neuspėjo kažkur ten nuvažiuoti į savo šeimą. Ir tai yra mūsų ženklas, kad mes per kūčias norim tikrai per kalėdų ir per adventą priimti kitus. Atpažinti kitose, kad jie yra mūsų broliai sąsiris. Kad ne tik mūsų šeimo nariai yra mūsų šeima, bet mes, kaip krikščioniai, norim iš tiesų atpažinti kitose Dievo buvimą jo širdyse, kad norim jos priimti kitus kaip brolius ir sąsiris. Ir tai man labai labai gražu, nes primena man, žinai, kad sunku sėdėti prie stalo, jeigu susipikom šeimoje, jeigu ten laikom kažkokią nuoskaudą, valgom savo žuvį ir nenorim žiūrėti į kitos. Tai labai sunku iš tiesų taip valgyti kūčios ir būti šį vakar. Tai dėl to tai primena man, kad reikia susitaikyti su kitais. Gerai. Ar kūčios švenčiamos visame pasaulyje? No, aš nebuvau visose šalyse. Norėčiau, bet dabar per karantiną tai bus sunkoka. Pastebėjau, kad prancūzai kūčių neturi, lenkai turi, rusai turi. Nežinau, kaip visose šalyse, bet žinau labai gerai, kad ne visi pažįsta plotkelių tradicijos. O tai kodėl per kūčias laužome plotkelės? Jo, iš tiesų tai labai labai gražus ženklas. Šiandien novela man paklausė, a kas čia yra tas plotkelis? Ir primena savo formą kaip hostia iš tiesų, kaip Jėzaus kūnas, kurią mes gaunam per mišęs. Ir tai tokia yra simbolika plotkelių. Aš esu gyvoji duona, nužengusi iš dangaus. Jėzus atėjo tarp mūsų, kad duoti savo kūną. Jėzus atėjo kaip vaikas iš tiesų ir priėmė žmogišką kūną. Jis įtapo vienas iš mūsų. Ir mes norim mylėti dabar kaip Kristus. Dalintis tą duoną, kurią tapsi Jėzaus kūnu per mišios ir pasakyti, aš noriu tave mylėti taip, kaip Jėzus myli. Aš noriu ne tik savo jėgomis, bet tikrai su Jėzaus širdies mylėti. Ir to, žinai, tas plotkelis tai toks labai gražus ženklas, nes tu ištiesi vieną ranką, ne, ir tai reiškia, aš noriu tau duoti. Prašau, priimk mane, ne, toks, koks aš esu.
Bet tu irgi ištiesi savo ranką ir sako, aš noriu tau duoti. Tai dovana, aš esu dovana, mano širdis yra dovana. Aš noriu priimti ir aš noriu duoti. Ir tai iš tiesų yra visų tokių šeimų paslaptis, kad aš duodu meilę ir aš priimu meilę. Tai yra krikščionių meilės slepinys. Jėzus duoda mums meilę, aš jo priimu. Ir po to perduodu kitiems. Tai tas plotkelis, žinai, man labai prie širdies ir labai džiaugiasi, kada tai nėra tik sulaužimas, imk, valgink, bet irgi, kada man žmonės pasakys keletą tokių šiltų, nuoširdžių žodžių. Kurių galima įsigyti, nusipirkti? Plotkelį bažnyčioje jau neperkam, galim tam kažkokią sumą paukoti, bet kad jisai pašventintas, galim pasiimti iš tiesų. Kiekvienai bažnyčiai, man atrodo, galim pasiimti zakristijoje ir po to dalintis prie kūčio stalo. Po kūčių vakarienės dažniausiai su šeima einame į piemenėlių mišes. Kas yra tos piemenėlių mišes? Luko evangelijoje girdim, kad angelai pasirodė naktį piemenėms ir paskelbė jums, jums šiandien gimė išganytojas, kuris yra Davido sūnaus, Mesijas. Tai reiškia, kad tai buvo naktį, pirmas. Antras, buvo piemenėliai. Ir jie po to nuėjo pagarbinti Jėzų. Tai primena mums, kad verta iš tiesų tą naktį nuo 24 iki 25 gruodžio praleisti maldoje irgi. Ateiti į mišęs, kur Jėzaus gimsta. Mūsų bažnyčiai mišės kanaveliai 22, bet labai norėčiau, kad vieną dieną mes jau pastumsim iki 24 valandą. Wow. Taip kaip normaliai turi būti, nes tai duoda tokia, žinai, laukiam tie tak 24, aš noriu įsimiegoti. Jėzus ateina, aš noriu eiti į irgi su piemenais ir pagarbinti Jėzų, atiduoti jam šlovę, pasakyti jam ačiū, kad atei. Aukojam kažkas iš savo, iš savo miegų, kad šviesti su visą bendruomenę. Kuo skiriasi kalėdų dienos mišios nuo kūčių nakties piemenėlių mišių? Taip, iš tiesų, žinai, labai geras klausimas, nes yra skirtingi mišiai. Kiekvienas mišios per kalėdų laiką, per naktį, iš ryto ir po to per dieną kalba kažkas kita, kas mums yra apreikšta evangelijui. Tas naktinis mišios pasakoja apie Jėzaus gimimą. Ir visus tekstus kalba apie Jėzaus gimimą. Po to iš ryto tas mišios ir evangelija ir mišių tekstai kalba apie angelus, kurie apsireiškė piemenams, garbę Dievui aukštybėse giedojo ir pakvietė žmonės eiti ir atrasti Kristaus. Ir po to trečias mišios per dieną, kaip vadinam, papasakojo apie Jono evangelijoje. Žodis tapo kūnu ir gyveno tarp mūsų. Perduoda mums iš tiesų, kas iš tiesų tai yra kalėdų slepinys, kas tai yra Jėzaus ateimas. Ir kiekvienas mišios va, papasakoja kitą tokią aspektą, kitą kampą ima kalėdų slepinį. Kodėl kalėdos švenčiamos dvi dienas? Mes labai mėgstam ir šviesti. Aš tai padaryčiau net ir ilgiau, žinai? Kalėdų toks šventė, net ir bažnyčiai švenčiam 8 dienos. Yra, kas vadinam, kalėdų oktavo. Tai nuo 2 dienos tai minimum, ne? Kaip tėvas sako, reikia pailsėti po 1 dienos šventės, tai po to antrą jau, po trečią galima eiti dirbti po to, ne? Bet bažnyčiai tai 8 dienos švenčiam iš tiesų. Ir kiekvieną dieną tai yra skelbta kaip kalėdų šventė. O būtų gerai, kad 8 dienas visada būtų, taip, visur ir visada. Žinai, po Velykų irgi yra 8 dienas. Ačiū. Kas yra kalėdinis laikotarpis? Kiek jis trunka? Kalėdinis laikotarpis tai trunka iki 3 karalių šventė. Ir tai laikas, kada
Mes norim iš tiesų ir skaityti Jono laiškį, ir skaityti Evangeliją, ir medituoti apie Jėzaus gimimą. Bet iš tiesų duoti gerumą aplink, šipsuoti visiems, dalintis tą džiaugsmą, kad Jėzus yra kartu su mumis. Ir tai yra laikas, kada bažnyčioje yra kiekvienas mišios turi savo atskirą eigą, atskirą tekstai, atskiri tekstai yra paruošti, kad mes galėtumėm įsigilinti, kas yra iš tiesų Kalėdų šventą. Tai va, maždaug tiek klausimų te turėjau. Tai va, ačiū už atsakymą. Labai ačiū, Elžbieta. Gerų adventų tau. Ir jom, ir gerų kalėdų. Ir gal mes pasidalinsim plotkelį vieną dieną. Taip. Ir jūs nepamirškite švesti kalėdų, laukite kalėdų, būdėkite advento laikotarpiu ir nepamirškite švesti. Sudėjau. Iki. Čau.